Vakar nuplaukiau 26,4 km. Nu ką, laikas išsiregistruoti iš Bulgarijos. Ta prasme, pirmą kartą mačiau, kad taip policininkai reaguotų visą situaciją, lyg nežinau, vaiduoklį būtų pamatę, mėnulį pirmą kartą gyvenime. Kas čia? Kajakas? Ta prasme, net nežinojo, ką daryti visiškai border police. Jie nepratė, nes turbūt čia nėra paskutinis miestas, iš kurio galima išsiregistruoti. Ir turbūt čia nais kajakininkai nelabai stoja. Jie plaukia dar toliau ir tada išsiregistruoja į Rumuniją. Tai, sakė, labai reta situacija, kad čia kažkas su sportinė baidarė atplaukto, o ne baržą. Nes jie pripratė prie baržų, kad čia tik baržus išsiregistruoja. Tai žodžiu, bet viskas gerai. Pakankamai greit už susitvarkę, ten susiskambino. Bet tokie žiauriai pasimetė. Tai gerai, kad čia vienas dedulė padėjo, tai kalbos barjerų buvo mažiau. Tenais dedulė mane užkalbino, sako hello, tipo, nes aš ten išlipau iš krūmų visas mėšlinas, sako I'm searching for police border, follow me. Žodžiu atsiekė, čianais iki būdelės, išlindo pasienietis, pašnekėjom, viskas tvarkojo, dar pažvengėm, paprikolinom iš mano kajako. Sako no number, no registration number, nothing. Jo, sakau, čia tik paprastas kajakas, okei. Tai žodžiu, viskas kol kas atrodo klostosi gerai. Ir pasiklausiu dėl Ukrainos, nes atsimenat, kai pasakau, kad kai išsiregistruosiu iš Rumunijos iki Ukrainos reikės plaukti 100 km, kad prisiregistruoti. Ir tą reikės daryti truputį nelegaliai. Tai visgi galėsiu šitą dalyką išspręsti paprastai. Yra dar artimesnis miestas, tenais 10 km kažkas tai tokio dar arčiau. Ir ten galėsiu prisiregistruoti prie Ukrainos, tai su Ukraina viskas bus gerai. Iš kitos pusės, aš kai tada šnekėjau su tais vokiečiais, su kateriu, Butboy, tai jie, kai sutiko tuos danus, kajakininkus, kur po 100 km į dieną varo, tai jau visiniausiai pasiekė tą juodą jūrą, tai sakė, jie niekur nesiregistravo, niekur neišsiregistravo. Tiesiog, tiesia linija, be jokių registracijų per 9, per 10 šalių. Nu tai va čia, kai pažiūrėsi tą situaciją, gali labai žiūrėti taip oficialiai ir viską daryti legaliai, arba gali tiesiog varai ir pravarai. Aišku, jie kadangi po daug kilometrų varė į dieną, po 100, po 80 km kas dieną, tai jie apskritai, jų kelionė labai stipriai sutrumpėja ir jiems automatiškai sutrumpėja, sumažėja šansų būti pagautiems policijos. Tai taip, kad ir plius, jeigu tu niekur neprisiregistruoji ir niekur neišsiregistruoji, tai tu toksai kaip ir pusiau, kaip ir legaliai keliauji per tą šalis, nes čia visur kaip ir plius minus Šengeno zona, nu išskyrus Serbiją. Bet, nu, taip danai padarė. Viskas sutvarkyta. Dabar reik man iki kajako nusileisti kažkaip. Nu jo. Va mano kajakas.
Dabar čia reikės vėl per džiunglės leistis. Nėra visiškai infrastruktūros kajakams, tik tais baržams arba dideliems laivams, kateriams, bet ne kajakams. Ok, here we go. Čia kaip Assassin's Creed. Nu va, toks prisišvartavimas ir toks atsišvartavimas iš border posto, bet viskas sėkmingai, malonus pasienietis, palinkėjo sėkmės. Ir dabar jau oficialiai, legaliai keliauju Rumuniją. Ir tas kelias truputį užsitęs. Ir turbūt tai yra prieš paskutinis mano išsiregistravimas ir paskui bus išsiregistravimas dar vienas ir tada prisiregistravimas į Ukrainą. Ir viskas. Manau, jau nebe išsiregistruosiu iš Ukrainos, kai ateis laikas, o tiesiog plauksiu iki jūros, o per jūrą į Rumuniją. Ir jeigu reikės, pateiksiu tiesiog ID kortelę. Ir viskas. Aš kaip europietis, kaip lietuvis, galiu tiek Rumunijoj, tiek Ukrainoj būti be vizos 90 dienų. Tai jei nelabai turės tada prie ko prikipti, nepateiks jokių popierių, paso neparodysiu, o ID nefiksuoja jokios datos. Tai nemanau, kad turėtų būti problemų. Toks planas. Važiuojam. Plaukiam. Kadangi šiandien truputį ryte užsivėlinau ir norėjau jau greičiau užsiregistruoti. Negaišt laiko, tai pustričiams suvalgiau tik tais vieną 7-deisą. Ir po to tušį skrandžio tvarkiausi čia tos visus popierius. Ir dabar, kai prisiregistravau, pradėjau plaukti. Pamačiau restoraną, galvoju, visio, stoju, reik pavalgyti normaliai. Iššoviau karpį, keptą ir žuvienę. Bomba. Bomba. Šviežia žuvis eina savo. Matomai iš Dunojaus. Mano kajakas va čia nais ilsisi. Žvėja saugo. Irgi bando karpį pagauti. O dabar jau tikrai galim plaukti gilyn, tolyn. Gal jūs žinot, ką čia daro? Du laivai sujungti atrodo kaip ir vamžiu ant pontonų. Šitas kaip ir nieko laivas nedaro, vamžiai eina. O tenais iš vieno vamžio kažkoks brudnas vanduo bėga, o iš laivo šono biški švaresnis. Ir nesuprasi, kas čia vyksta. Tokio dar nemačiau varianto Dunojui. Pirmą kartą matau taip. Ir čia tas vamzdis sujungtas su šitu laivu. Komana. Tai nesupras čia. Nu, abejoju, ar filtruoja vandenį. Kad iš nešvaresnį, švaresnį. Sunku pasakyti. Tai jeigu turite minčių ir idėjų, kas čia gali būti, parašykite komentaruose. Ir nepamirškit paspausti thumbs up ir subscribe. Saulė kepina, išsimaudžiau, bet vėl pradeda kepinti.
Vėl priekyje policija. Mane stebi su žiūronais. Bad boys, what you gonna, what you wanna do? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. Ne, aš dabar ne bad boys. Aš dabar prisiregistravęs, tai aš good boy. Jie gali tikrinti mane. Jo, Rumunijos policija. Įdomu, priplauks ar ne? Jaučiu ne. A? Priplauk. Speak English? Yeah. Where are you from? Lithuania. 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 You are going to the Danube Delta. Yeah, to the Black Sea. From where are you coming? From Germany? Yeah, from Germany. From Donau-Eschingen. From beginning of Danube. Okay. Yeah, so just check in... Georgia? In Georgia, yeah. Check in? Check in, yeah. I have stamp, everything. Okay. Yeah. Have a good trip. Thank you. Thank you. Bye. Nu va, malonus. Iškart jau. To the Delta, to the Delta. O čia buvo vakar ar užvakar. Plaukė barža su pilna fūrų. Ten tokia kažkoks specifinis jau ne barža, ne to keltas, bet tik tais fūros. Ir ten fūristai pro langus, uuuu, tusulina, tusulina. Jau visi žino, kur plaukiu. Jau čia, nu, dar retas, kuris nustemba, kad pasakau, kad iki to the Black Sea. Bet šiaip jau dauguma, jeigu jau tu esi Serbijoje, Bulgarijoje, Rumunijoje ir apsikaustis tiek daiktais, tai jau viskas aišku, to the Black Sea. Užtenka pažiūrėti į krantą ir jau iš dalies gali pasakyti, kokia savaitės diena yra šiandien. Pilni krantai, pilni žvejų, vadinasi penktadienis. Tai labas vakaras, bičiuliai. Šiandien truputį kitokią stovyklavietę. Jau net savo pasakiau šiandien. Jau pripratęs miegoti vandens lygio altitudėjai. Bet šiandien truputį aukščiau. Suradau tokį, net nežinau kaip pavadinti. Čianais toksai tvenkinys yra. Ten kažkokia siurbykla. Tai tą vandenį turbūt naudoja kokiems nors sodams ar dar kažkom. Nes ten toliau ir gyvenvietė, miestelis. O čia tokias gaunasi pusiau polisevietės. Čia keliukas eina. Tai žmonės su kemperiais važiuoja, nes šiandien penktanis, tai visi ruošiasi baliavot. Laužavietės pavienės, žinoma ir šiukšlės. Niekas nesikeičia. Čia irgi šiukšliukai visą laiką.
Bet va, atradau tokį plotelį, pakankamai lygų, irgi šalia laužavietės ir karvės mėšlo. Sudžiūvusio ir pagalvojau, visai geras vaizdas, toksai vakarinis. Ir norėjau sakyti, kad uodų tai tikrai yra, žmonės čia net žvejai kelėjo, tai su tinkliukais ant veidų, bet va tik prabilus, tik kamerą įsijungus 10 minučių atgal, pakilo vėjas, toksai vėjukas jau yra, tai uodai dingo, bet tie uodai tokie, kur nedar ten, o iš kur to, sega ir žiūriu, 5 sekundės jau pilvelis pilnas kraujo, tokie žudikai, bet va vėjukas atsirado, dingo ir uodai. Beje, vėjas labai tinkamas, kuris man bus reikalingas irkluojant prieš srovę. Dabar kol kas jisai man nėra tinkamas, nes jisai pučia grinai nuo Juodosios jūros tolyn. Tai man iš dalies baidarė dabar irkluoti yra sudėtingiau. Bet kai aš plauksiu prieš srovę, tai šitas vėjas man bus labai labai reikalingas, kad aš galėčiau prieš srovę bent kažkiek lengviau irkluoti. Tai tikiuosi jisai ir bus. Nu, būtų keista, jeigu to vėjo nebūtų. Gražu. Baidarę prisegiau prie to kuolo, tai neturėtų būti nunešimo. Bet dabar nesenai pamačiau, kad saloje yra toksai pležiukas balto smėlio. Ir ten irgi būtų superinė vietelė nakviniai. Bet iš kitos pusės aš jau tokių nakvinių apturėjau. O va, ant tokio skardžio pamiegoti, tai yra jau kažkas kitokio man šitoje kelionėje. Tai gal čia net ir geriau. Vėjas biškį apmažėjo, vėl grįžtų uodai. Nu žodžiu, tai teks lysti po lapinę. O rytoj jau bus, ko senai nebuvo. Šiandien 12 valanda. Ir jau per pietus pradės lyti. O 8 vakare tornadas. Nu, ne tornadas, bet škvalelis turėtų tikrai būti. Žodžiu, rytoj lietus. Tai kitos stipraus lietaus stengsiuosi jau susipakuot palapinę, pasistatyt. O dieną, nu, per lietų tipą ir kluosim. Bus kaip senais gerais laikais. Kai nuo šį palapinę, čia mane sega. Susimatysime rytoj per lietų. Čiau.